Labas vakaras, jūsų dėmesiui kriminalinių įvykių apžvalga. Per savaitę policijos pareigūnai užregistravo 4 nusikalstamas veikas ir išaiškino 17 nedrausmingų vairuotojų. Iš jų 2 vairavo būdami neblaivūs. O dabar apie kai kurios įvykius plačiau. Naktį iš ketvirtadienio į penktadienį Ateities gatvėje buvo pavogtas druskininkiečiui priklausantis automobilis Audi 80 Avant. Automobilio šeimininkas jo pasigėdo apie 5 valandą ryto. Nukentėjęs druskininkietis patyrė 7 000 litų nuostolį, o įvykio aplinkybes tiria pareigūnai. Penktadienio rytą druskininkietis gyvenantis Ateities gatvėje pastebėjo, jog sugadintos jo automobilio Audi A6 vairuotojo durelių ir galinio dangčio užrakinimo spynelės. Manoma, kad druskininkiečio automobilį stovėjusi nesaugomai automobilių stovėjimo aikštelėje prie daugiabučio namo ketinta pavogti. Įvykio aplinkybės aiškinamos, o daugiau apie automobilių vagystes kolegos interviu. Visą laiką rudenį, kiekvienais metais, jeigu darysime analizę, tai turtinių nusikaltimų būna banga. Ir šiais metais tik tai, kad pasireiškia, tai automobilių. Anksčiau būdavo iš automobilių arba iš sodybų, iš sandėliukų tos vagystės augimas, o šiaip ruduo ir pavasaris tai yra tokios 2 bangos, kada nusikaltimų daugėja. O šiais metais turbūt nukreipta ar rinkos, ar dėl ekonominių sunkumų, ar dar dėl ko, kad būtent nukreipti nusikaltimai į automobilius. Dažniausiai druskininkuose tai yra Audi, populiariausiai ir Volkswagenai. Ir vienas dalykas, kad norėčiau gyventojus turinčius tokius automobilius kaip minimum įrengti signalizacijas, nes kaip ir parodė įvykiai, paskutiniai, tai vienam automobiliai, kadangi 2 buvo bandyta pavogti, tai kuriam buvo signalizacija, jisai liko vietoje, kuriam signalizacijos nebuvo, tas automobilis išvažiavo. Ir aišku, kad vien signalizacija tai neapsaugo, reikėtų dar papildomas priemonės įrengti, kurios blokuotų tiek kuro padavimą, tiek nutrauktų elektros įtampos padavimą. Tai būtų sunkumai, kurie užkirstų kelią tokiem nusikaltimam. O geriausia tai arba garažuose, kuriuose įrengta taipogi signalizacija, arba saugojimo aikštelėse. Tai būtų geriausiai saugomas turtas, nes ne tik vagiami automobiliai, bet vagiamos ir jų detalės, o ekonominis sunkmetis, kaip jau minėjau, tai atsitikus vienai ar kitai avarijai labai populiarios yra automobilių detalės. Šeštadienį pareigūnus kreipėsi Stračiūnų kaimo gyventoja ir jiems pranešė, kad dar spalio 30 dieną, pasinaudojus elektroninės prekybos galimybėmis, ketino įsigyti traktorių. Informacija apie jo pardavimą buvo paskelbta internetinėme portale www.autogidas.lt. Moteris už traktorių sumokėjo 20 766 litus. Tačiau iki šiol jo dar negavo. Įvykis tiriamas. Tai tiek apie įvykį šį kartą. Likite sveiki ir saugus, pasimatysime po savaitės.